Labas visiems, ką šiandien turiu tokį paračiuką. Kokiu metu iš čia nežinau. Senukas toks biški turbūt jau. Problema su juo yra tokia, žodžiu, dega check engine'as. Variklis tamposi, buksuoja ar burbuliuoja, kažkas tokio. Dabar va čia atvažiavau į vietą, tai užgeso ant laisvų. Tai bandysiu diagnostiką pasidaryti, pažiūrėt, kokias klaidas meta. Kitas dalykas, suropint reikia. Čia jeigu matot, rodo myliom. Tai myliom 2225, ai ne, čia tripas turbūt. Myliom 25,000 su pusė mylių. Tai bandysiu suropinti kilometrus, žiūrėsim kaip čia gausis. Ką, viskas ok. Kilometrai suropinti. Diagnostika meta tenai daug klaidų. Viską pratryniau dabar, nieko nėra laisvų. Pakurensiu, žiūrėsiu, ką išmės. Ten žmogus atjunginėjo daviklius kažkokius, tai nuo to ten irgi netikrų klaidų buvo primesta. Tai va, nu žodžiu, reikalas toks. Meta map sensoriaus klaidą. Ta pati problema buvo prieš tai pas jį, bet buvo nuvežęs pataisyti, kažkam padarė diagnostiką, pakeitė tą daviklį ir kurį laiką buvo gerai. Tai dabar vėl tas pas nors pravažiavo, tikrai sakė labai nedaug. Tai va tas daviklis, matau, greičiausiai randasi šitoj va vietoj. Reikės čia kodą pasivalyti, pasižiūrėti. Nu, aš jo kaip ir neturiu užsakinėti, reikia. Kitas dalykas, dar buvo prašymas pririšti, padaryti fobą šitą mocį. Tai kas turi tokią seną sistemą motociklų, tai yra ne BCM'as, dar BCM blokas, jisai toks yra, nu, nežinau, va čia tarkim yra variklio kompiuteris, ane? Tokio dydžio, tai BCM blokai būna panašiai tokio dydžio, šiek tiek didesni, irgi kažkur būna posėdinė dažniausiai. O pasenesnius būna TSSM blokas arba HFSSM blokas, tai šitą mocį randasi šito vietoj, va. Tai šitam blokui, šitam konkrečiai mocų neina padaryti. Keiliuso sistemos turėjome fobą pririšti dėl to, kad šitas blokas yra senesnio tipo ir to nepalaiko. Tie blokai, kurie palaiko keiliuose, būna ne viena fiškė, čia aš jums neparodysiu, bet vat viena plati fiškė yra ir dar turi būti šalia viena tokia kvadratinė fiškė dviejų kontaktų, kiek atsimenu, gal ir daugiau kvadratinė tokia. Tai kur pasijungia keiliuso antena. Keiliuso antena dažniausiai būna posėdinė kažkur toks irgi, pailgas šudukas. Ir tokiu būdu galima padaryti fobą. Šiuo atveju pririšti jo neina. Realiai reikėtų keisti šitą bloką, tada pririšinėti variklio kompą, ten adaptuoti, žodžiu, kilometrus, visus dalykus. Tai šiuo atveju čia yra daug reikalų. Gal žmogus kažkada norės, galės susirasti tą bloką su keiliuosu, galima bus tada, manau, galbūt padaryti. Šią minutę nėra tokios galimybės. Va, toks reikalas, žiūrėsim, ar savininkas pas norės keistis šitą daviklį, ar norės, kad aš pakeisčiau. Matysim, nu aš tokių didelių mocų, kaip čia pasakyti, neprisibijau, bet nu, man jie važiuojant tokie nestabilus, aišku, ne, kai tu važiuoji, turiu meni kelyje, manau, tai gal viskas su juo ok, jisai plaukia, bet kai reikia manevruoti lietai, ten ar kažkur pastumdyt, pavaryti, ant lietų greičių, ta prisimenu, man tokie nestabilus tie vairai, nebūtinai tik tai pas Harlius, bet ir pas kitus būna, nu tiesiog, atrodo, palaidas vairas, tabaluojasi, tai aišku, pripratimo reikalas, manau, bet man asmeniškai tokie dideli mocai nelabai. Duoju voblingą jau ant tokio, tai būtų nefainai. Nu, modelis kaip modelis, čia matau dar išmetimas sportinis kažkoks, čia realiai jau. Ar čia tik sliponai, čia jau reiktų reguliuoti tokią mocą. Tai dar toks niuansas, kažkas man sakė, ai, buvo tema, kad va čia map sensoriaus problema tarkim yra, kad map sensorius neturi įtakos ten tarkim ant apkrovos važiuojant ir panašiai. Tai map sensorius tikrai turi įtaką, čia yra atmosferinis variklis ant laisvų sūkių ir ant mažų sūkių.
būna, kaip pasakyti, variklyje vakumas. Ne variklyje, o šitam įsiurbimo sistemai būna vakumas. Kai tu duodi gazą, tas vakumas prapuola. Atsiranda neslėgis, nes čia ne turbininis variklis, ta prasme, ar ne kompresorinis. Bet vakumas prapuola link atmosferinio lygio. Tai diagnostika ir matosi. Mūsų slėgį atmosferinis slėgis tai yra apie 1 bar. Tai va tie parametrai turi būti ant praktiškai artimi vienas kitam, kad viskas veiktų tinkamai. Tai aišku, tam tikrom sąlygom, ne visada. Tai va, šiandien tiek, nieko įdomaus aišku, bet gal kam bus aktualu dėl Harlių programavimo, reguliavimo andino, chip tuningas, kodavimas, konfigūracijų keitimas, europinimas, ten fobų pririšimai ir panašiai. Jeigu kažkam reikia tokių darbų, galit kreiptis. Aišku, Lietuvoj ne vienas aš užsiemu, manau, tais visokiais kodavimais tikrai yra ir atstovas liktai pas mus, ir šiaip kitų meistrų, kam kur arčiau, kam patinka tuos dalykus darytis, ten ir darykit. Tai vat, kol kas tiek, paka visiems.